Astridos Lindgren pasakos motyvais. Mažylis ir Karlsonas. Scenarijaus autorius Larinas, režisierius Stepancevas, dailininkai statytojai Savčenko ir Butyrinas, kompozitorius Glatkovas, operatorius Drujanas. Filmą lietuviškai dubliavo aktoriai Nijolė Strazdūnaitė ir Algirdas Paukštaitis. Dubliažo režisierė Inga Chadarvičiūtė, garso režisierė Nemira Borkengagenienė, redaktorė Lydija Dubauskienė. Lietuvos televizija. Bobikai, bobikai, čionai, ar girdi, čionai. Nesakyk tu man maišy. Ar negali apsieiti be peštinių? Visus ginčus galima išspręsti taikiai. Aha, jums tai gerai. Va tu, tėte, turi mamą. O tu, mama, turi savo tėtę. O aš nieko neturiu. Nieko. Netgi šuniuko. Atsiprašau, ar galima čia nusileisti? Ką? Ką? Nutūpti leisk, ar nematai, aš silpstu. Prašom sėstis. Taip. Kalbėsimės toliau. Koks tavo vardas? Mano? Negi mano. Tavo? Mažylis. Oi, mama. Ne, reikia sakyti taip, kaip mane vadina. Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Gerai? Taip. Bet tu mane gali vadinti tiesiog Karlsonu. Na, sveikas, mažylį. Sveiki, Karlsonai. Na va. Dar pasikalbėsim. Kiek tau metų? 7. Kaip 7? O ką? O aš maniau 8. Na, kogi spoksai į mane? Kodėl neklausi, kiek man metų? Oi, atleiskite, Karlsonai, kiek tau metų? Aš vyrukas. Oho, kupinas jėgų.
Taip, o kada žmogus turi tiek daug jėgų? Na, žinai, geriau apie tai nekalbėsim. Ar galima paspausti? Spausk. Stop. Ar uogienės turi? Turiu. Nešk. Va taip. Vėl spausti. Spausk. Ech tu. Mažylį, su manim nebadžiausi. Ką tu čia darai? Aš matai dūkstu, atseit išdykauju. Ji nukris. Nesijaudint, tai nesijaudint. O vis tik nukrito. Garbės žodis nukrito. O tu matai, trakšt ir sudužo. Ir sudužo. Tai įdomu, tik tai ką pasakys mama? Na, mama, čia juk menknikis. O be to, rytoj duosiu tau 10 000 liustrų. Padūkim dar, a? Įsivaizduoju, kaip supyks tėti. Tėti? O ką tėti? Taip, aš lėkiu. Nesijaudint, tik tai nesijaudint. Kas čia atsitiko? A, tai menknikis. Vieni juokai. Taip, ir atneš 10 000 liustrų. Na ne, brolyti, už savo poelgius reikia atsakyti. Nesuversk savo kalties kažkokiam Karlsonui. O, teisingai, tėte. Eime į kiną, nes pavėluosim. Ech tu. Mama, klausyk. Ne? Mano broliukas užuos, paskui ves, numirs. O man ką? Reikės vesti seną žmoną. Kodėl? Aš juk dėviu tas senas pižamas kelnes, važinėjau dviračiu ir visa kita, kas jam nereikalinga. Aš prižadu, kad nuo jo senos žmonos būsi išvaduotas. Tas gerai, bet apskritai aš labiau norėčiau turėti šuniuką negu žmoną. Nesijaudint, tik tai nesijaudint. Karlsonas. Karlsonai, Sveikas, mažylį. kaip puiku, kad tu atlikai. Žinoma, puiku. O, Karlsonai, o man mama labai griežtai uždraudė smaližiauti. Liepė neliesti uogienės. Na, vis dėlto koks tu bjaurus. Juk didžiausias ligonis gali nuryti 2-3 šaukštus uogienės. Oi, tu sergi? Mano temperatūra aukščiausia, kokia tik gali būti. Taip, jeigu nori žinoti. Žinai ką? Tu man turi būti tikra motina. Tu man regis nesergi. Ne, sergu. Ne. Aš tau sakau, sergu. Ne, nesergi. Koks tu esi bjaurus. Nejaugi aš negaliu susirgti kaip visi žmonės. O tu nori susirgti? O tu nenori? Ne. Nori. Guli štai savo. Klausyk, lėkiam pas mane. O tu klausinėsi, kaip jaučiuosi, kas skauda. Aš tau sakysiu, kad esu didžiausias pasaulyje ligonis ir man daugiau nieko nereikia. Nebent, kokio nors didelio torto, kalno šokolado ir kokios nors didelės dėžės saldainių. Viskas. Aš viršuje pas Karlsoną, kuris gyvena ant stogo. Ei! Ko? Nieko sakaugi, nieko. Lėkiam. Klausyk, tu palikai uogienę. Ne, aš pasiėmiau. Pasiėmei? Pasiėmiau. O saldainių
aulinius palikai? Pasiėmiau štai jie. Nespausk sprando. Sprando nespausk. Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Sveikas atvykęs, mielas draugė Karlsonai. Na ir tu užeik. Oi, tu man visą sprandą nusidėjai. Tiesa, užmiršau, aš esu sunkiausias pasaulyje ligonis, sunkiausias. Na, ko stovi, ko stovi. Tugi žadėjai būti man tikra motina. Na, eikš. Na. O ar tu turi namie kokių nors vaistų? Kokių vaistų? Tugi viską pasiėmei. Na, pradėk. Argi tai padeda? Oi, na, pradėk, to jau pamatysi. Oi, aš sergu. Aš sunkiausias ligonis pasaulyje. Aš sunkiausias ligonis. Na kaip? Ten dar liko truputėlį su uogienės. Ne, uogienės nėra. Visiškai nėra uogienės? Nė lašelių? Ne. Gaila. Stebuklas įvyko. Draugas išgelbėjo draugą. Mūsų brangiojo Karlsono dabar normali temperatūra ir jis gali padūkti. Klausyk, mažylį. Ebe pasivaikščioti stogais. O kam? Kaip tai kam? Ieškoti nuotykių. Nesijaudink. Tik tai nesijaudink. Oras šiandien pasitaikė labai geras, todėl kad... Tyliau. Žiūrėk kairiau. Taip, matai? Eina du. Žinai, kas tokie? Brol. Tai vargis. Jie sumanė baisų nusikaltimą ant stogo. Tau baisu? Man ne. Ne taip ir yra. Ką daryti? Oi, pradedame juos auklėti. Dabar tu pamatysi puikiausią pasaulyje vaiduoklį su motoru. Klaikų, bet simpatiška. Ko jūs reikiat? Žmonės miega. Mama. Nesijaudinti, tik tai nesijaudinti. Dabar aš jūs nutversiu, štai tada jūs man pakikensite. Mes skalbinius, mes kažtau sakau. Klausyk, mažylį. Žinai, kaip geriausiai apsiginti nuo visokiausių vagilių? Ogi pasiversti vaiduokliu. Ei, mažylį! Žiūrėk, tavęs pasiimti atvažiavo gaisrininkai. Vai, repečikoja. Klausyk, aš kažkokia staiga užsimaniau namo. Apskritai, aš čia su tavim užtrukau. Man seniai laikas miegoti. Lik sveikas, mažylį. Aš skubu. Mažylį, kaip tu mus išgąsdinai? Na, ko jūs jaudinatės? Na, kaipgi kitaip. Pagalvok pats. Kasgi būtų, jei nukristum nuo stogo? Gerai. Na, o kasgi būtų, jeigu mes tavęs netektume? Jūs labai liūdėtumėte. Liūdėtume. Juk tu puikiausiai supranti, kad už jokias pasaulio brangenybės mes nesutiktume su tavimi išsiskirti. Netgi už 100 000 milijonų. Net už 100 000 milijonų. Vadinasi, aš tai brangiai
kainuoja? Na žinoma, kvailiuk tu. Tėte, tėte. Kodėl nemėgi? Tėte, tu nebijok, štai kas. Jeigu aš tikrai kainuoju 100 000 milijonų, tai ar negalėčiau nors kiek gauti grinais, už juos nusipirkčiau mažą šuniuką. Netrūkame. Ką? Atrodo, kad visą gyvenimą teks pragyventi, o taip, be šuniuko. Pagalvok tik tai. Prieš 8 metus tu atsiradai pasaulyje va toks mažutis. Tėte, o šuniuko O nebus. Dieve, nesijaudint, tik tai nesijaudint. Na, aš taip nežaidžiu. Aš atliekiau uogienės dieną, tai yra gimimo diena. O tu nesidžiaugi? Sveikas, Karlsonai. Sveikas, mažylį, kuo vaišinsi? Piragu Su kuo? su 8 žvakėmis. Na, ne, šito aš nevalgau, na kas čia, dabar 1 pyragas ir 8 žvakės. Geriau taip, 8 pyragai ir 1 žvakė, a? Patikėk manim, Karlsonai, kad ne piraguose laimė. Tu iš proto išėjai. O kurgi dar? Šuniuko nedovanos. Ko? Šuniuko? O kaipgi aš? Mažylį, negi aš blogesnis. Blogesnis už šuniuką, a? Atleisk, Karlsonai, aš minutėlę. Kas? Čiagi kas?